dabar jau. Nuotykiai prasideda 2019. Aš iš ten paskui čia įsikirtau, šūdo neradau. Kokiu tai kūrybinio pamąstymo. Taip, jo, išsiskleidėm gražiai. Piest viską sukišom, va, matai, jis išsitraukė tą galą. Gražiai, bet toks įspūdis, kad tai grandinė iš lenciugas ilgesnis. Gėlis. Pasakykit, kaip jūs čia nusteikia lips, afigenai. Jo, dabar nusteikia lipti į viršų, tik į viršų. Va. Nu, čia prakalba dėjai.